Liepos 3 dieną su nuostaba ir širdgėla pastebėjome, kad prie Povilo Matulevičiaus paminklo Kreivėnuose nėra girnų akmenų. Nežinome, kodėl jie dingo. Kam prireikė, kas pasisavino pačio knygnešio nukaltus istorinės vertės eksponatus. Kol kas įvykis tyriamas. Jei kas žinotų daugiau apie šį įvykį, prašome pranešti mūsų redakcijai arba parašyti į komentarų skiltį. Žinot, apie tai tai nieko nežinom. Tik tai apžiūrėjom, kad jau nėra. O kada jis įdingo, tai nežinau. O kada apžiūrėjote, kad jau nėra? O šitą antrą, tai aš nežinau, nuo kokios, gal mėnesio čia, o gal nėra mėnesio. O pirmą, tai nežinau visiškai, kada jis įdingo. Jau nepilna ir tiesiog, nu, man jau čia sunku pasakyti. Nežinau tikrai. Kaip nu, bendras to atminimo tam žmogu. Ir tie du akmenys buvo, sakau, kaip po vienas bendras paminklas, o nu gaila, jeigu tik tą daro ranką pašėmė, nu tai negražu, nu ką padaryš. Norit, nu pat ryto reikia startis ir galvot. Pirmiausia reikia, nu, šitar su gyvenu Kreivėnų gyventojais, su tais, kurie padėjo statyti tą paminklą ir ažuoliukus vadinom kartu ir viską. Nu, pirmiausia, aš manau, kad dar daugiau yra tokių, kad nežino. Nu, man, sakykime, dar kartą kartoju.